Pamokos tema – interneto svarba mūsų gyvenime. Importance of the internet in our lives. Mūsų gyvenimas be interneto sustotų, nes tai mums tapo įprastu dalyku, be kurio negalėtume gyventi. Šios dienos pamokoje išmoksime apibūdinti naudojimo interneto naudą ir žalą. The objective of the lesson – you will be able to describe the advantages and disadvantages of using the internet.